Tai sveiki kolegos, sveiki susirinkę į šiandienos Lietuvos futbolo rinktinės spaudos konferenciją prieš rytojaus tarptautinės draugiškas rungtynės su Farerų salų futbolininkais. Šiandien konferencijoje dalyvauja nacionalinės vyrų rinktinės treneris Valdas Urbonas ir žaidėjas Mindaugas Palionis. Spaudos konferenciją pradėsime nuo trenerio ir žaidėjo komentaro, tuomet perėsime prie jūsų kolegos klausimų. Jeigu turite klausimą, pakelkite ranką ir mano kolegė duos jums mikrofoną. Tai tiek iš manęs, treneriui žodis jums. Trumpas pasiruošimas, vakar susirinkom, šiandien pasitreniruosim ir rytoj laukia rungtynės su Farerų salom. Taip kad laiko nedaug, bet reglamentas visiems vienodas. Aišku, džiugu nors tiek, kad suvažiavo tie žmonės, sakykime, turim tą, ką kvietėm ir aišku, su trupučiu irgi korektyvu. Bet tas mūsų krypties, mūsų nusiteikimo nekeičia ir tikiu, kad rytoj išeisim ir pilnai atsiduosim aikštį ir sieksim teigiamo pergalingo rezultato. Ačiū treneriui, Mindaugai. Ką, visą pirma labai džiaugiuosi grįžti vėl į rinktinę, nes manau, ypač paskutinis ciklas labai buvo geras ciklas, geri rezultatai. Dėl to ir rungtynės ir to sieksim gerą rezultatą, sieksim toliau tobulėti ir tikiuos rytoj sugebėsim. Taigi, ar turime klausimų? Sveiki, treneri. Minėjot, kad buvo korekcijų sudėtyje, tai kokios jos, kas ką pakeitė? Korekcijos tokios, kad vietoj Luko Paukštės, vartininko iš ryterių, pakvietėm Igną Triomovą Gargždų bangą ir vietoj Pauliaus Golubicko, vietoj jo bus Veliulis Ernestas iš Panevėžys. O kokios priežastys tų pokyčių, ar tai gali būti susijęs su koronavirusu? Priežastis tos bendros čia įvardyti dabar, ta prasme, tai tos kurios mus, sakykime, varžo visą pastarąjį laikotarpį. Treneri, laukia dar vienas rungtynių maratonas, praėjęs buvo gan sėkmingas, nei kart neišbarstė taškų, tad kokie pagrindiniai raktai būtų, kad ir šis maratonas jums pasibaigtų sėkmingai? Aišku, norisi pratestą, sėkmingą seriją vadinkim, galbūt ir susicementavo tas kolektyvas, sakykime, žaidimo braižas irgi manau, kad ta žaidėjo brandolys toksai, kuris gali garantuoti, sakykime, ar parodyti gerą žaidimą, kas gali mum atnešti ir teigiamą rezultatą. Tai tą pastaruoju metu matėm. Aišku, galbūt šios dienos situacija kažkiek kinta dėl auksinių tų vadinamų A lygos rungtynių, kadangi neturim Žalgirio žaidėjo sudėti bent jau šiuo momentu. Tai aišku, tai sakykime, ženkliai įtakoja, neturim Fiodoro Černaiko, bet principas galbūt toksai būtų, nesinori nueiti nuo to, ką mes darom, nuo to kelio, nepamest kelio dėl to kelio ir iš kitos pusės galbūt tai yra galimybė kitiem žaidėjom parodyti pretenzijas į startinę sudėtį, parodyti pretenzijas į žaidimą startiniam vienuoliktukė ir aišku, tą padaryti ne žodžiais, o darbais. Na, teko rungtyniauti tiek prieš Kazakstaną, tiek prieš Baltarusijos rinktinę, dabar žaisti prieš Farerų salas. Ar teko jau kiek nors sudomėtis varžovais, kas galbūt laukia iš jų, ko tikitės? Galbūt ruošiamės daugiau, akcentuojam tos trečiadienio šiai dienai, jos mums svarbiausios yra ir vis tik tai reikalinga, negaliu nuvertinti ir varžovo jokiais būdais. Mes turim gerbti kiekvieną varžovą ir Farerų salų komanda irgi rinktinė, kiek teko žiūrėti video ir irgi tikrai palieka neblogą gerą įspūdį. Taip, kad tokia valinga, kovinga komanda, jokiais būdais mes negalim išeiti atsipalaidavę ir galvoti apie sekmadienį, kada mes vėl ten
susikoncentruosim ir parodysim maksimaliai gerą žaidimą. Tai taip, kad noriu, kad tos trečiadienio rungtynės būtų tokia generalinė repeticija prieš batalijas, tas vadinkim, tautų lygoj, paskutinės dviejas rungtynės, kurios, aišku, apspręs mūsų galutinę poziciją lentelį. Ir be abejo, sakau, norisi išsibandyt kai kuriuos variantus ir žmonės, kadangi tai tie, kas bus rytoj aikštėje, iš principo iš tų reikės iš tos bent, sakykime, komandos rinktis ir sekmadienio rungtynių startinę sudėtį. Spalį jau turėjote tokį tvarkaraštį, 3 rungtynės per savaitę, tai ar ko pasimokyti iš to karto, ar kažkaip keisti savo rotaciją draugiškos rungtynėms, ar vėl bandysite visas rungtynės žaisti pilną jėgą? Aš galiu tik tai pasikartoti, kad mums kiekvienos rungtynės yra svarbios, nėra draugiškų kažkokių varžybų, jo, taip kad mes pilnai ruošimės ir, sakau, dar kartą pasikartosiu pagal galimybės, bet išeis rytoj ta vienuolikė, tai tie žmonės, kurie bus, sakykime, pasiruošę, maksimaliai pasiruošę šitom rungtynėm. Ir stengsimės tikrai namuose pergalingai užbaigti šių metų sezoną. Ačiū užduot klausimą Mindaugui Palioniui. Dabar vis tiek laukia įdomus rungtynės su Minske ir paskiau tolimas skrydis į Kazachstaną po tokio trumpo laikotarpio. Kaip šis faktorius gali turėti įtakos būtent paskutinėse šio sezono rungtynėse prieš Kazachstaną, kur, sakykime, po jūsų rungtynių prieš Baltarusiją, na, likimas grupės spręsės faktiškai toje akistatoje su Kazachstanu? Tai manau, Kazachstanui lygiai taip pat tas laukia, kad prieš tai jie dvi rungtynės žaidžia, kiek aš žinau. Dėl to mes esam visi futbolistai, nes tokia situacija sudaro tą visą įdomumą, tą visą įtampą. Mes patys save į tą situaciją atvedėm, kur galim nuo pirmos iki ketvirtos vietos pasiekti, tai reiškia pozityvus rezultatai. Dėl to mes visi labai džiaugiamės ir laukiam tų varžybų ir visi užsivedė ir tikimės, kad tų rezultatų pasieksim. Dar klausimas treneriui. Per 30 metų buvo tik vienas atvejis, kai Lietuvos rinktinė nepralaimėjo 5 rungtynių iš eilės. Jeigu ir to nepralaimėsit, bus antras kartas. Tai ar, nežinau, kažką jums reiškia toksai galimas faktas, ar apstai visai komandaris gali kažką reikšti prieš tos rungtynės? Žinot, pasakysiu istoriją, aišku, reikia gerbti, turim. Be praeities istorijos turbūt nebus ir ateities rytojus. Tai taip, kad gerbiam tą praeitį, gerbiam tą statistiką visą. Bet jeigu atvirai jums pasakius, tai rytoj laukia mums dar vienos rungtynės atstovaujant, vadinkim visiems, mums atstovaujant Lietuvos nacionalinę futbolo rinktinę. Tai būtent per šitą prizmę, sakykim, žiūrim į tas rungtynės, o ne į tai, kaip ir kiek, kokios serijos buvo ir iki tol. Jo. Tai taip, kad turim atsakingai ruoštis rytojaus varžybom ir pademonstruoti gerą žaidimą. Ar dar turėsime klausimą? Jeigu netome, dėkojame už jūsų dėmesį. Ačiū treneriui, ačiū Mindaugai, iki kitų kartų. Ačiū, gražios dienos.